Dienos svečias. Skirtukė girdėjote dienos svečias, tačiau galima sakyti dienos svečiai, jų netgi du. Ir dar kartelį, mili draugai, norėčiau jums pristatyti ir pasisveikinti su šiais mūsų svečiais šiandieną. Sergejus Slyva, Kauno Stumbro futbolo klubo prezidentas. Sveiki. Labą dieną. Aš ranką padėjau, dėl to buvo tokia mini pauzė. Ir Kauno Stumbro komunikacijos vadovas, Paulius Sikelis. Sveikas. Sveiki, labą dieną visi klausytojai. O, puiku. Trumpa informacija prieš tai ir kas vyksta šiuo metu trumpai futbolo pasaulyje. Tai praėjusią savaitę startavo ilgai lauktas Lietuvos futbolo čempionatas. Praeitą trečiadienį mes apie tai kalbėjome ir su pačiu Pauliumi, ir su futbolo klubo Kauno Stumbras polėjų. Ir pirmose rungtynėse Kauno Stumbras išvykoje susitiko su šalies vice čempionais Trakais ir po itin atkaklios kovos pralaimėjo rezultatu 0-1. Jau rytoj, ketvirtadienį, Stumbro laukia pirmos rungtynės namuose 18 val. Kauno Nacionalinės futbolo akademijos aikštėje vyks rungtynės su bronzos medalininkė Marijampolės Suduva. Apie tai ir pakalbėsime, kaip vertina varžovą, rytojaus varžovą. Ir kaip prasidėjo tas sezono startas. Taigi norėčiau pono Sergejaus paklausti, galbūt pirmojo klausimo, ir kaip naujasis sezonas startavo ir, na, šiokiu tokiu minimaliu pralaimėjimu stipriai Trakų komandai. Kaip vertinate pirmąjį sezono mačą, kokie įspūdžiai? Na, pirmiausia, turbūt pasinaudodamas progą, norėčiau pasveikinti visas moteris su tarptautinė moterų diena. O, fainai. Ir pereinant prie klausimo, tai taip, žaidėme pirmas rungtynės išvykoj su Trakų komanda, praėjusiu metu vice čempionais. Prisipažinsiu, kad bijojau šitų pirmų rungtynę, kadangi mūsų komanda ženkliai pasikeitė nuo praeito sezono, galima sakyti, kad 50% naujų žaidėjų, jaunų žaidėjų, kuriems gal truko susižaidimo laiko ir labai atsargiai žiūrėjau į tas rungtynės. Bet nors mes ir pralaimėjome 1-0, pats rungtynių paveikslas mane nuteikė optimistiškai šiemet. Mes tikrai turime šiemet pajėgesnę komandą negu anais metais, ir kurie yra keliami tikslai didesni negu praeitais metais. Tai nežvelgiant į tai, kad mes pralaimėjome 1-0, norėčiau pasakyti, kad komanda iš tikro žaidžia ir atrodo stipriau ir geriau negu anais metais. Šaunu, geros žinios. Ir, na, o rytoj jūsų laukia Marijampolės Sūduva. Ką galite pasakyti apie šį varžovą? Na, vėlgi, turbūt aplamai Lietuvoje turime išskirti tą ketvirtuką nuo anų metų, tai Vilniaus Žalgirį, Marijampolės Sūduva, Trakus ir Klaipėdos Atlantą, kad šitie varžovai niekada nebuvo silpni ir gerai sukomplektuotos komandos, ir kas liečia Marijampolės Sūduvą, tai aš skaitau, kad nuo praeitų metų jinai nesusilpnėjo, tik tai sustiprėjo pasipildžiusi kai kurie žaidėjais. Bet, kaip minėjau prieš tai, mes irgi ne žengėme žingsnio atgalo, žengėme žingsnį į priekį, ir skaitau, kad lengva šiais metais su Stumbru nebus niekam, ir mūsų uždavinis įsimaišyti tą didįjį ketvirtuką šiemet ir kiekvienas rungtynės žaisti ant pergalės. Puiku. Jau rytoj Stumbras žais pirmas namų rungtynės Kaune. Paulius, norėčiau paklausti, ar esate paruošę kažkokius surprizų futbolo mėgėjams? Na, taip, kaip praeitą trečiadienį, kai buvau, kalbėjom apie įvairias akcijas ir socialinės akcijas, kuriuose klubas dalyvavo praėjusiais metais, ir kad daug įvairių planų šiems metams. Tai rytoj turim tokį mini surprizą, kuris, manau, patiks žiūrovams prieš rungtynes. Galbūt neišduosiu, tai bus tiesiog tokia gražus ir malonus galbūt žestas, bet paliksiu tai apskritai tokią intrigėlę. O šiaip tikrai ir mūsų socialinių tinklų paskyroje ypatingai aktyviai dirbame su Facebook. Jeigu dar nesate palaikinę puslapio, tai kviečiu tai padaryti, FC Stumbras. Ten įvairius konkursus organizuojam, tikrai turime įvairių rėmėjų, taip tame tarp ir naujų rėmėjų, kurie taip pat dalina įvairius prizus, taip pat yra galimybių tikrai laimėti įvairių prizų, o rytoj tikrai kviečiu atvykti į stadioną, tai bus, jūs laukia ne tik tai
futbolo rungtynės, kurios net nebijoja, bus fantastiškai įdomios ir tikrai atkaklios, bent jau mes ir savo pusės, manau, vyrai pažada kovoti, bet tikrai galėsite laimėti ir rungtynių metu per pertrauką na, įvairių prizų, tame tarpe ir radio tau prizų. O, fanai. Pauliu, praėjusią laidą pamenu, kad minėjai jo komandą ir šiemet planuoja dalyvauti įvairiose socialinėse akcijose. Kiek žinau, šią savaitę jau spėjote aplankyti vaikus futboliuko šventėje? Na taip, futboliukas tai toks yra gražus Lietuvos futbolo federacijos projektas ir futboliukas yra vadinamas didžiojo futbolo mažuoju broliu, jį žaidžia iki mokyklinio ugdymo įvairiose įstaigos, sakykime, vaikai ir tai yra tikrai graži šventė, pačiam yra daugybę kartų tekę lankytis dar kai dirbau futbolo TV rengiant reportažus šioje šventėje ir tikrai tai būna tokios nesuvaidintos gražios vaikų emocijos, tai prieš keletą dienų buvome pakviesti sudalyvauti Kaune vienoje ugdymo, iki mokyklinio ugdymo įstaigoje. Ir ten apsilankė trys mūsų žaidėjai, futbolininkas iš Etiopijos Sofonijos Sasrės, taip pat žaidėjas iš Prancūzijos Aleksandrė Korėja ir lietuvis Vilius Armanavičius. Jiems visiems labai patiko ir vaikai irgi plojo ir dar nenorėjo paleisti, net ir pasibaigus visam tam renginiui, paliko tikrai didelį įspūdį. Apie šį renginį informavome vakar mūsų socialiniuose tinkluose, o šiek tiek daugiau informacijos pateiksime artimiausiamis dienomis bus ir toks smagus video reportažas. Kauno Stumbro futbolo klubas paskelbė, jog įėjimas į visas komandos rungtynės vykstančios Nacionalinės futbolo akademijos stadione tame tarpe rytoj bus nemokamas. Kodėl priimtas toks sprendimas? Ar tikitės tikros futbolo šventės? Na, mes tikrai tikimės futbolo šventės. Žinote, kad Stumbras gyvoja treti metai. Mes jauną komandą, mes norime prisivilioti daugiau sirgalių į mūsų stadionus, bet turbūt pagrindinė priežastis tai tos sąlygos, kuriom stebi žiūrovai šiuo metu futbolo nėra geriausios ir atsižvelgiant į oro sąlygos, kokios yra šiuo metu ir imti dar iš žmonių pinigus, kad jie ateitų palaikyti komandos mes pasitarę klubo viduje nusprendėme, kad jeigu mes negalime suteikti stogo žiūrovai, kodėl mes turime imti pinigus iš jų. Labai gražus požiūris, labai sveikintinas. Kelintą valandą rytoj žaidžiate? Rungtynės rytoj 6 valandą, kaip ir minėjai pats. O. Nacionalinės futbolo akademijos stadione. Po darbų, o, labai gerai. Taip užsukite vietoj to, kad stovėt kamščiuose. Tai. Be abejo. Mili draugai, nuostabus pokalbis su futbolo klubo Stumbras prezidentu Sergejumi Slyva ir komunikacijos vadovu Pauliumi Jekeliu. Visiškai netrukus važiuojam kol kas su muzika Lemon Joy be atšvaitų. Naujas Dapa Deep remixas, paklausom. Dienos svečias. Taigi taip, kalbam apie teigiamus dalykus, apie Lietuvos futbolą ir apie kaunietišką komandą Kauno Stumbras. Labai džiaugiuosi, kad ši komanda yra aukščiausioje lygoje ir, na, nesvarbu, tas pirmas žingsnis naujame sezone gal ir pažymėtas pralaimėjimu tokiu simboliniu 0-1 ir be abejo labai stipriai komandai Trakams. Tačiau tikimės, aš ir pats būsiu rytoj, 18 valandą palaikysiu Stumbrą ir kad jis pavarytų, kaip sakoma. Gerai, dar kartelį noriu ponios ir ponai jums pristatyti mūsų pašnekovų šiandieną, kas negirdėjote pirmos dalies interviu. Sergejus Slyva, Kauno Stumbro futbolo klubo prezidentas ir taip pat Paulius Jekelis šalia manęs, Kauno Stumbro komunikacijos vadovas. Dar turiu jums keletą klausimų, kuriuos tikrai norėčiau būtinai jums juos užduoti ir Sergejau, praėjusiais metais pradėjote dirbti Kauno Stumbro futbolo klubo prezidentu, ar ne? Tačiau iki tol geriau buvote žinomas kaip vienas geriausių šalies teisėjų. Čia žiauriai įdomus faktas, kad vat koks jausmas iškeisti teisėjo aprangą į tokias pareigas? Kaip, ar nesigailėt, ar kokie jausmai ir taip toliau? Na, man tai labai skausminga tema iki dabar. Aš vis dar viduje turbūt išlygęs teisėjų ir labai pergyvenu dėl savo kolegų, kada jie būna aikštėje. Bet atėjus naujiems žmonėms į Lietuvos futbolą, būtent mūsų klubo savininkai ir vadovai, treneriai, pabendravus su jais, man irgi atsidarė naujos galimybės ir tai irgi iš tikrųjų labai įdomi veikla, į kurią aš ilgai svarstydamas ir galvodamas ryžausi pasinerti,
Ir ar aš šiai dienai nesigailiu, šiai dienai aš galiu pasakyti, kad aš nesigailiu, nors aš labai ilgiuosi teisėjimo. Supratau. O kaip jūs, kaip vienas klubo vadovų, vertinate visą klubo tarp sezonyje nuveiktą darbą? Ko tikitės iš artėjančio sezono? Na, kaip ir minėjau, kad mūsų komanda labai atsinaujino ir yra daug naujų žaidėjų palyginus su praeitais metais. Kas man džiugina, kad komandoje komplektacijos metu buvo atsižvelgta į žaidėjų amžių ir turbūt pusė, daugiau negu pusė mūsų žaidėjų galėtų atitikti U21 rinktinį iki 21 metų. Ir po pirmųjų rungtynių rezultatų ir žaidimo kokybės ir išgirstant komentarus iš futbolo bendruomenės apie mūsų komandą, kad mes daug ką nustebinom su savo jaunais žaidėjais, kaip žaidėm prieš Trakus. Ir tas dalykas mane nuteikė, kad šiemet mes iš tikro būsime stipri pajėgi komanda kovoti dėl, gal net dėl prizinių vietų. Labai džiugios naujienos visiems kauniečiams ir klausimas, kaip pačiam klubui pavyksta gyvuoti. Ar šiemet komandai pavyko pritraukti naujų remėjų? Na, palyginus su praeitų metų biudžetu, mūsų komandos biudžetas išaugo ir dėka turbūt irgi naujų atsiradusių remėjų prisidėjusių prie mūsų komandos. Norėčiau gal net paminėti kai kurios iš jų, tai mes važinėjomės dabar su Nissano mašinom, ką skiria Kauno firma Ivana, kuri atstovauja Nissan mašinas. Taipogi yra su kontraktas su farmacinė kompanija Takeda, kurios mes reklamuojame į Bomitin medikamentus. Taipogi Neste vandenį mes gauname, nu, tai kaip ir barterinį, vieni iš mūsų informacinių remėjų tapo radijas tau, ko mes labai džiaugiamės ir būdami čia šiandieną, turėdami galimybę skleisti šitą visą informaciją apie mūsų klubą ir ateitį. Ant klubo marškinėlių yra miesto herbas. Ar Kauno miestas prisideda prie klubo gyvavimo? Na, čia net nežinau, gal mums biškis skausminga tema, nes mes esam jaunas klubas ir anais metais mes negavome iš savivaldybės jokios paramos, bet turbūt tam yra tam tikros priežastys. Mes turbūt turėjome įrodyti savo darbų, kad mes galime gyvuoti ir išgyventi be tokių paramų, bet žiūrint į ateitį ir tai būtų didelis indėlis ir prisidėjimas prie mūsų komandos biudžeto ir mes tikimės ir mes bendraujam ir bendradarbiaujam visapusiai su savivaldybe. Kaip jūs paminėjote, ant mūsų aprangos jau 3 metai yra Kauno stumbro herbas ir ar mes gausime šiemet finansavimą ar ne, tas herbas vis vien išliks ant mūsų komandos, kadangi tai yra Kauno komanda. O. Praėjusią savaitę Kauno stumbras pristatė naują internetinę svetainę. Dar kartelį galiu ją garsiai įvardinti www.facstumbras.lt. Teko girdėti, jog futbolo gerbėjai šią svetainę vadina moderniausia iš visų šalies futbolo klubų. Kaip vertinate naują svetainę ir kuo jį išskirtinė? Galiu iškart pasakyti, kad vertai ją užsukti, nes buvau pas labai maloniai sužavėtas visą tą modernumu ir dizaino tikrai padirbėta iš peties. Pauliu, ką galėtum pakomentuoti šio klausimo? Kai atėjau dirbti Kauno stumbro komandą, tiesą sakant, kai sutikau su vadovais apskritai aptarti dėl mano darbo klube, iš karto pasakiau, kad yra tam tikri dalykai, kuriuos būtina atsižvelgti, investuoti ir tik tai tokiu atveju aš teisiu klubą, jeigu klubas bus su šiuo laikišku požiūriu. Labai džiaugiuosi, kad komandos tiek dalininkai, tiek komandos vienas iš vadovų ir treneris Mariano Bareto, tiek Sergejus Lyva visi palaikė tą visą iniciatyvą ir svetainė buvo pirmas toks darbas, prie kurio kibom. Tai yra nematomas darbas, nes dirbi namuose kartu su dizaineriu, programuotoju, kiekvieną dieną bendrauji dalinės idėjomis ir visas tas procesas užtruko maždaug pusę metų nuo tų idėjų generavimo iki tol, kol viską paleidome. Dar dirbame ties, sakykime, versiją anglų kalbą, kuri taip pat bus dar šiek tiek keletas tokių patogesnių dalykų žmonėms, galbūt jie dabar to net nepastebi, bet sakykime, artimiausių mėnesių metu taip pat įdėksime keletą naujovių. Kas labiausiai patinka, tai aišku, manau, kad dizaineris atliko puikų darbą, nes tikrai norėjome, kad tas įvaizdis būtų geras, pirmas įspūdis žmogų užėjus, kad nebūtų jokios atmetimo reakcijos, o kaip tik tą būtų įdomu užeiti, panaršyti, kaip ten viskas atrodo. Labai didelį dėmesį, išskirtinai didelį dėmesį skiriam žaidėjų profiliam.
manau, kad šia prasme esame turbūt vienintelis toks klubas Lietuvoje šiuo metu. Ir pačiam teko iš tikrųjų sulaukti labai daug netgi visiškai nepažįstamų žmonių laiškų į Facebooką, kurie sakė, kad apžiūrinėjom prieš sezono startą įvairių klubų svetainės ir jūs mus nustebinot, labai malonu ir taip toliau. Ir tikrai labai malonu sulaukti tų gerų reakcijų, bet tie įdomiausi sprendimai, tai manau, kad daug kas yra tiesiog šiuolaikiškai labai susieta. Tai visų pirma su tom platformom, kaip nuotraukų svetainė Flickr, kaip vaizdo įrašai YouTube ir taip toliau, plus tarkim paspaudiant rungtynį, iškart matai tų rungtynių visą statistiką, kaip smūgiai vartus, tarkim nuošalės kampiniai ir taip toliau, plus tuo pačiu metu paspaudęs ant rungtynį, kurios tarkim vyko prieš, nežinau, 3 mėnesius, tu rasi iš karto automatiškai pridėta tų rungtynių galerija ir taip toliau. Žodžiu, tau nereikia labai daug kur naršyti, kad gautum tą svarbiausią informaciją, viskas yra prieinama keliais paspaudimais, tai mes būtent to siekiame, patogumo vartotojui ir aišku, kad na, viskas žiūrėtųsi gražiai, nes jis tik 21 amžius ir manau, kad klubai turi rūpintis savo įvaizdžiu. Galiu pasakyti tai, kad pats užėjęs į tą svetainę, mano pirmas įspūdis tai, kad mačiau žaidėjų tas vadinamas profilio nuotraukas kortelė ir norėjosi gyvai turėti tokias korteles ir jas netgi kolekcionuoti. Labai labai šiltas įspūdis užsukus į dar kartelę fcstumbras.lt. Taip kitko, dėl kortelių mes pagalvosim. Pagalvokit, būtinai. Kalbant apie korteles, apie įvairiausią galbūt klubo atributiką, ar jau yra įmanoma įsigyti naujos Kauno Stumbro futbolo klubo atributikos? Ir tikrai sulaukėm nemažai ir laiškų, būtent žmonės domis tokia galimybė, kadangi vis tik naujas sezonas, pasikeitimai ir svetainė ir taip toliau, tai galiu pranešti tikrai visiems tiems nekantraujantiems ir laukiantiems atributikos, kad labai greitu metu ją turėsime, pristatysime tą atributikos asortimentą, tai bus ir tie, sakykime, labiausiai populiarūs turbūt dalykai kaip klubo šalikai, visą tai bus galima įsigyti ir tikrai mes apie tai plačiai pranešime savo socialiniuose tinkluose ir svetainėje, taip kad jau greitai šiuo metu dėja dar šiandien negalima, bet jau labai greitai visą tai bus galima įsigyti. Aš kaip tik norėjau, aš kaip tik norėjau pasakyti, kad kaip bus šalikas, Pauliau, man praneš. Taip, būtinai mes tau duosim ir čia prieš to gražaus stendo, na, klausytojai nemato, jo mes matom, būtinai padarysim nuotrauką. Be abejo. Taigi, mėly draugai, beje, gal galiu dar vieną tokį. Be abejo, galiu. Kalbant apie svetainę, tai įdiegėme dešinėje pusėje na, sakykime, tokia integracija su socialinėmis medijomis ir tarkim, jeigu naudojate Instagramo, turite paskyrą klausytojai, tai tiesiog galite uždėti, nežinau, savo nuotrauką kažkokią ar stadione, ar tarkim, nežinau, ten su stumbro atributika ir panašiai, uždėkite hashtagą FCStumbras ir mūsų svetainė dešinėje pusėje iš karto automatiškai tai jūsų nuotrauką, po kurio laiko atsiras. Na, žinoma, aš ten galiu, jeigu kažką netaip įdėsit, galiu tiesiog pro tą filtrą, taip sakant, jos nepraleisti, bet yra tokia galimybė, taip kad net save galite matyti mūsų svetainėje. Labai maloni svetainėje, dar kartelį, netgi dabar pats netgi taip norėjau prisiminti ir esu netgi dabar pasijungęs fcstumbras.lt. Būtinai užbėgite, visos naujienos, visos aktualios, viskas po ranka, viskas ant akies. Akių lygyje, viskas į dešimtuką. Tie kol kas gerų žinių, lauksiu kito vizito čia pas mane radio stoties tau studijoje. Dar kartelį noriu padėkoti už šį vizitą Kauno Stumbro futbolo klubo prezidentui Sergejui Sleivai, ačiū jums labai. Ačiū jums. Na ir dėkoju Pauliui Jekeliui, Kauno Stumbro komunikacijos vadovo. Ačiū, Pauliu. Ačiū labai. Na, ką mes, mėly klausytojai, 15:43 minutės jūsų pageidavimai kovo 8-ąją. Toliau plūsta čia, bandysiu įgyvendinti visus jūsų pageidavimus ir pasveikinimus. Be abejo, puikiausia muzika. Na ir truputėlį didesnis dėmesys po 16 valandos visiems tiems, kurie keliauja automobiliais. Auto naujienos, auto įvykių paros apžvalga ir be abejo puikiausia muzika. Likite ant bangos.